Ayşe teyze. Yemek yarıştı. Dostum. Sveiki. Kaisa kisi. Eimis statytu. Klausau. Eimi dirbti. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Sveiki. Eimi kirstų. Klausau. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi dirbti. Ką įsakysi? Eimi statytų. Sveiki. Eimi dirbti. Sveiki. Tojaus. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Thank you.
Aš pasiruošęs. Klausau. Ėmė statytų. Ką įsakysi? Ėmė statytų. Aš pasiruošęs. Einu statyti. Sveiki. Einu statyti. Einu statyti. Sveiki. Eini kas? Klausau. Eini statyti. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Ėmė statyti. Ką įsakysi? Ėmė kirstum. Ėmė kirstum. Sveiki. Ėmė kirstum. Ką įsakysi? Sveiki. Ėmė statyti. Aš pasiruošęs. Ėmė statytų. Klausau. Ėmė statytų.
Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Ką įsigysit? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi kastuvį. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki. Statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statytų. Klausau. Eimi kirstų. Eimi kirstų. Sveiki. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Sveiki. Eimi
Aš pasiruošęs. Ėmi statytų. Sveiki. Ėmi statytų. Klausau. Ėmi kastų. Aš pasiruošęs. Ėmi statytų. Aš pasiruošęs. Ėmi statytų. Ėmi statytų. Ėmi statytų. Kai sakysi? Ėmi kirstų. Kai sakysi? Ėmi statyti. Sveiki, ėmi kastų. Klausau. Aš pasiruošęs. Ėmi. Ėmi kastų. Ką įsakysi? Ėmi statytų. Aš pasiruošęs. Ėmi kastų. Sveiki. Sveiki. Ėmi statytų. Ėmi statytų. Ėmi statytų. Ėmi statytų. Aš pasiruošęs. Ką įsitikti?
klausau. Eimi statytum. Sveiki. Ką įsivysi? Klausau. Eimi statytum. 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 Tavo valioje. Mušapi, pirmyną. Supratau. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statyt, eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Ką įsakysi? Sveiki. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Ką įsitikėsi? Eimi kirstu. Klausau. Eimi kirstu. Klausau. Ką įsakysi?
sakysi? Ką sakysi? Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kastu. Tavo valioje. Eimi statytų. Klausau. Sveiki. Klausau. Eimi kastu. Ką sakysi? Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Ką sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką sakysi? Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Close.
statutum. Ką įsakysi? Pulti ją, mušapė. Klausau, viešpatė. Sveiki. Ką įsakysi? Eimi kastu. Tavo valėje. Klausau, viešpatė. Klausau, viešpatė. Supratau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Aš pasiruošiu. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Klausau, viešpatė. Eimi, klausau, viešpatė. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Tu jausi? Supratau. Eimi kirstų. Ką įsakysi? Statytų. Sveiki, klausau. Eimi statytų.
Klausau. Aš pasiruošęs. Ėmi kirstų. Sveiki. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Ėmi statytum. Klausau, ką įsakysi? Sveiki. Ėmi statytum.
aš pasiruošęs. Eimi kastu. Tavo valia. Laisvės. Klausau. Ką įsakysi? Klausau. Eimi statyti. Aš pasiruošusi. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi. Eimi statytų. Sveiki. Sveiki. Ką įsakysi? Statyti. Klausos. Aš pasiruošusi. Tojaus. Aš pasiruošęs. Klausau. Klausau. Sveiki. Įsakysi. Eimi statytų. Sveiki. Ką įsakysi? Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Sveiki. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi?
Klausau. Supratau. Tu jau klausau. Ką įsakysi? Klausau. Sveiki. Aš pasiruošusi. Eimi statytum. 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 Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi?